Štai šiame mažučiame Kasčiūnų kaime, pušynai žaliuojančioje unikalioje dzūkiškoje sodyboje, ant Merkio kranto gyvena ir tikrąją šio krašto pokario laisvės kovų istoriją liudyja ypatingas žmogus. Paskutinis likęs gyvas Varėnos krašto partizanas Juozas Jakavonis Tigras. Šioje sodyboje 1945 metais buvo įrengta pirmoji Pietų Lietuvos partizanų vadavietė. Joje slapstėsi Pietų Lietuvos partizanų vadai Adolfas Ramanauskas Vanagas ir Juozas Vitkus Kazimieraitis. Buvo leidžiamas partizanų laikraštis Laisvės varpas. Juozas Jakavonis gimė 1925 šiame Kasčiūnų kaime. Subrendęs nepriklausomybės metais iš arti matė antrojo pasaulinio karo siaubą, kuris neaplinkė jo šeimos. Juozas Jakavonis, būdamas vos 19, davė partizano priesaiką ir aktyviai dalyvavo ginkluotame pasipriešinime. Juozas Jakavonis Tigras, Lietuvos partizanas, politinis kalinys, Vyčio kryžiaus trečiojo laipsnio ordino kavalierius. 41 karas. Ir, kaip žinom, jie čia, kaip sako, bėgdami daug šaudė ir pravainiškose ir visur, kaip ir nu, pamatėm jų darbus jau iš karto. Ir čia kaip karas, kaip sakiau, vokiečiai, čia išbuvo vokiečiai 44 metų 16 Liepos šitoje vietoje buvo, kaip čia, vokiečiai valdė. Ir matėm vokiečiai, kaip sako, buvo ir žiaurūs, bet jie vis tiek kultūringiau elgėsi, kaip sako, nevežė, seniūnai ir užrašytau, kieno didelės šeimos, tai ar kas, tai darbavom Vokietijoje, aš įsiūsdavo, nu, tai kaip jau irgi neišvaduotas, bet, kaip sako, vengėjas buvo. Ir jau jie laikėsi, auditorija buvo, kaip sako, Maskvos, kaip žinom, frontai jau ėjo, paskui sustojo, pradėjo jie. Tai mūsų krašte čia atsirado, kadangi mes buvom Smetonos laikais mokiniai dar, tai patriotiškai auklėjomus ir kunigai laikė, kaip sako, pamokos buvo tikybos ir tai mes katalikiškai, patriotiškai mokytojų mokinė, meilį tėviniai. Tai jau mes tada tas mokytas generolas Daugantas, kur apie jį mažai kalbama yra, jis buvo caro lietuvis, bet caro generolas iš caro armijos. Bet kada grįžo nepriklausomybė 18 metais, jis sugrįžo Lietuvoje ir čia buvo, kaip sako, vokiečiai jau norėsi gauti, jis slapsės irgi kaip mokytas, bet šitą merkinį čia atsidė. Ateidavo iš čia pas mus ir pernakodavo, kada, žinau, vokiečiai gali siautimų daryti, jau pranešė ten buvo irgi ryšys. Tai jis organizavo, ir kunigas Siliešas buvo, organizavo čia mūsų krašte, tas Lietuvos laimės armijas, kai jis ir prisėgdino, ir mus, kad mes negrįšim į šitą su vokiečiais nesitrauksim. Juozui Jakavoniui Tigrui ypatingai atmintinį strigo žiaurus enkavadistų elgesys, kai buvo sudegintas Klepočių kaimas su gyvais ten buvusiais žmonėmis. Nu, kaip žinom, 14 Liepos užėjo jie jau rusai ir gavom šaukimus, stot kariuomenė jau jum. Nu, bet mes jau, kadangi buvom prisėgdinti dėl Lietuvos laisvės skaitos armijos jau kariai, šiek tiek apmokino ir šitą. Jau kur tu esi, dauguma nėjo, tai dar būt vienas kitas išėjo, bet čia mūsų krašte 44 metais, gruodžio mėnesį prieš kūčių dieną, padarė jie tokį, kaip sako, terorą čia mūsų krašte, tai ėjo ir randa, kur šį jaunuolį kokį miške ar kur nušauna, jie čia nušovė 4 vyrus, kur su kuriais augom, jau ir visur kitur, bet dar ne taip, ir priejo jie tą valymą, miškų skaityk ar kaimų, iki Ryliškio, Lytaus rajono buvo Ryliškiai bažnytkaimis ir Klepočiai, ten šešis kaimus sudegino, sušaudė 33 žmonės ir be jokio kalties, be nieko, o mano motina iš tų Klepočių kaimo, ir kur brolis gyveno, ir čia gyveno, turėdama 4 dukteris ir mane vienintelį. Tai įrovė, kad sužinojo, kad bėgo čia vienas jos pusbrolis ir pasakė, sako, Karolina, kai bėgau, tai tavo tėviškai dega,
vaikai tėvą apsikabinį, buvo 8 vaikai, apsikabinį šitą tėvą, o tėvas, kaip sako, sumirtėjęs iš tos... Nu ir čia, kaip sako, kai mokiniai pasakė, jį pradėjo raut plaukus, reikt, klykt, močiutė išbėgo, su ražančiam ir reikia šventą gotą užgesi kūnį, pagal stebuklingus dėstus, kada tai žmonės tikėjo. Tai buvo aš karys, esu prisaidintas ir žiūrėjau ir drebu iš to pykčio, bet vienas frontinė karys, kaip sako. Ir mes jau iš to keršto, kaip sako, ir pradėjom slaptytis, neišėjo kariuomenė visi, kam reiškia šitą ją šaudo, tai kam tada kariauti už juos. Ir taip prasidėjo ta partizaninė kova. Juzui Jakavoniui teko ne kartą per Merkio upę perkelti Juozą Vitkų Kazimieraitį, susipažinti, dalyvauti slaptose operacijose. 45 metais susitikom pirmiausiai, tai šitoj vietoj perkelio per Valtiją iš anos pusės atvyko Kazimieraitis, pulkininkas Kazimieraitis. Jis dirbo buhalterio kabelių ten parapijoje. Ir šitas miškų ūkį dirbo, bet jau norėjo irgi jau suimti, tai jis šitas slapsėsi, dieną dirba ten kantoro jau, o naktį eina nakvotiams, tai bet tą, vadinamą palapinę tą užčiupo, bet jis buvo išvykis, o tas vienas lygis bijūnas, toks partizanas, tas žuvo, tai o Kazimieraitis, iškeli, žinodamas, kad jau tai jie atlydėjo žmogus vienas, tai žinojo, kad jau tas žmogus, kad aš jau partizanauju. Tai rašė, sako, čia yra žmogus įžymus, aš nežinau, nepažinojau to Kazimieraičio. Perkėliau iš toj vietoj, atėjo ir tėvas mano, ir išnekėti šitą, kad jau jis norėtų viršaitis Lankininkų kaime buvo, kur jokios pavardė. Tai kad pas jį patikimas jau skaitomas žmogus, smetonos darbuotojas jau buvo. Tai mes, nu, man tėvas jau mano sako, nubėk, Palangiavičius yra, sako, taip, tas jau vyresnis buvo, pasienio policijoje tarnavo visai smetonos laikais. Tai aš nubėgau pas jį, slapsėsi pas tėvą, iš tų klepožių sudegintų, kur buvo. Jis atbėgo, žmona vaikus paliko, o jis atbėgo šitą. Čia jau pas tėvą. Tai aš pasivedžiau į durą šnekėti, kad taip prisistatė, kas tokis, kaip. Nu, tai mes nutarėm, kai iškasti bunkerį pas tą, kurį ašų jau. Ir iškasėm bunkerį, mes kelsėm keturiese tas Valandžiažius, kaip sakiau, kur ir aš. Ir keturiese mes iškasėm tą slėptuvę ir buvo. Žinoma, ne kiekvieną dieną jis buvo, jis išvykdavo, dar turėjo pasidaręs dokumentus, kaip sako, netiklis. Tai su tais dokumentais nuvažuodavo dar į Alytų, nuvažuodavo į Kaunę dar, bet retai, žinoma, jau. Tai prasidėjo ir už kokių 2 mėnesių atsirado ir Vanagas. Partizano kasdienybėje nuomet kiekvieną minutę buvo rizikinga, mat jo ieškojo tėviškėje, teko slapstytis. Jam patiko labai mūsų drausmė, kadangi, kaip sakiau, jau tas generolas Daugmantas jau mūsų disciplinus aiškino ir kunigas Tesiliešus, jis dvasiškai, kaip sako, kiek žmogų irgi pataiso ir paklydusi. Tai šita, ir jau Vanagas, kaip sakiau, pastebėjo ir jis liko, nėjo ten, jau jis liko pas mumis. Mes iškasėm čia netolė. Negalėjau aš čia kasti, kadangi manį buvo atvažiavę kelis kartį tas Vairinkomo skaitos kareiviai, kur tai tėvas pasakė, kad Vilniuje mokinasi, tai ir vėl, bet už kiek dienų vėl ateina, kaip sako, kažkaip ir taip, nu jau reikėjo slapstytis. Tai mes iškasėm bunkerėlį, Vanagas aprašo ten, bet labai žema vieta buvo, tai vanduo merkys pakilo, tai iškasėm kitoj vietoj, paskui tą pavadino jis Vanagas savo būsimo žmonos Birutės vardu, tą slėptuvę, kurį dar nestatytą, kaip sako, miške, bet netoli gyventojas.
buvo, tai nu, paskui dar kitoj vietoj, Lankininkų kaime, kur netoli, kur Kazimiraičių buvom padarę bunkerį ir išėgi slėptuvė tokia. Juozas Jakavonis Tigras pasidalijo savo prisiminimais, kaip čia. 45 metų vasarą buvo įrengtas bunkeris, kuriame gyveno ir slėpėsi pietų Lietuvos partizanų vadai Kazimieraitis bei Vanagas. Kai buvo leidžiamas partizanų pogrindinis laikraštis Laisvės varpas bei planuojamas merkinės puolimas. Reikia žieminis paruošti, kadangi žiemą tai prisningai būna pėdsakai. Pėdsakai tai... Tai mes jau numatėm čia ir iškasėm čia bunkerį, kurie gyvensim penkiesi, kasėm tą bunkerį. Per dvi dienas mes jį įrengėm. Čia buvo, kur ta kulbėš, tai buvo toks šulnėlis iškastas. Ir ten nusileidė kopėtėlį, o ten lentom išklota ir buvo nulendint, ten kur buvo gultai ant tų gultų, ir ten buvo saliukas. Ir čia buvo spaudimas Laisvės varpas ir tokie. Ir reikalingi štabo dokumentai. Kaip sakiau, šiandieną naktį dirbo darbas, reikėjo išnešoti paskui, išskirsyti daliniam kokie kryšį. Operų labai trūko, matricų, kur per jas dauginam. Tai bet, kaip sakau, čia žmonės skaitė dar ir išliko ir dabar tų laikraštėlių. Kaip jums kartai, kaip sako, vėlesnėm kartom. Ir pasidėjo ta kova, kaip sako, bet netikėtumų tai buvo, kad čia iškasėm čia bunkerį, tai išėjo keturi partizanai iš miško. Tai Vanagas su jais pašnekėjo, kad niekam neštekėtų, bet buvo irgi lyg slaptai darė, buvo čia taip mokyklinio amžiaus berniukas, tai tą prisaidino Vanagas ir viena mergina tai prisaidinta, bet sakau, kad šitą bunkeris čia išbuvo, tai tuos kelių. Penktus ir pusė, ir šešti metai niekas neišdėvė. Jakovonių namai tarsi muziejus. Kambaryje ant sienų ir stalų daugybė padėkų, diplomų, partizaninės veiklos dokumentų ir straipsnių kopijų, reikšmingų susitikimus liudinčių nuotraukų. Pagarbioje vietoje 1938 metais Juozo močiutės iš Amerikos parvežtas kryželis, kurio šioje sodyboje prieš santuoką Nedzingės bažnyčioje buvo laiminamas Adolfas Ramanauskas Vanagas ir jo būsima žmona Birutė Mažykaitė. Taip pat merkyje rasta žuvusio partizano krauju sulaistyta maldaknygė. Ir jūs, sakau, tam savadė, eikit į bunkerį, ir žinot bunkerį, o aš sakau, valkį, ir aš ten žiūrėti merkybę, jau ledai plaukė, žiūrų maldaknygė, plaukė kruvina maldaknygė ant ledo, ir šitą, taip šitą, ir norėjau valkį tą įstumti, ir sakau, reičiau sugausiu, bet ta valkis prišalo prie žemės dirginos. Tai aš atsimenu, kad yra elgsnis palinkęs, tai nubėgau ten, į tų elgsnių nulipau, ir ten kaip sikis vaga atnešė tą maldaknygę, ir pagrėbiau ir atnešiau čia bunkerį. Ir mes galvom, kas čia, iš kur toj maldaknygė, bet įlenda partizanas Gegutis į bunkerį, ir jis atsisėdo Vanagas, kas yra Gegutis, kodėl toks išblyškęs. Persimonis sako, pranešu liūdną naujieną, pradėjo savo kaime, žuvo keturi partizanai. Tame skaičiui bataliono vadas buvo Švalkus, Šerdas, tapirdi. Tai šitas, tai baisiai Vanagas susijaudino, o Kazimiraitis buvo pamaldus, tai liepė įstoti ir poterius sukalbėti. Kalbam poterius, aš mačiau Vanagų kaip gaidė, nervas, kaip sako, į piktumą. Tai tas šitą paskui po kreipėsi Kazimiraitį į pulkininką, kad leisk tam stivadį užpulti merkinį. O Kazimiraitis atsakė, jeigu paruošit gerą planą, tai leisiu. Tai buvo, kaip sako, jau už dviejų savaičių buvo suruoštas planas, kaip kū ir organizuota. Ir gruodžio 15 dieną buvo užpulta merkinį. Taip istorija šitos maldaknygės išliko iki šių dienų, ją išlaikė sesuo, Sibirui buvo pabuvojus, kada įvežė ir dabar ta knygelė, kaip sako, istorijos. Nes ir Vanagas aprašo, ir aš elementiesiu aprašyti apie šitą knygelę.
Dviejus metus trukusi aktyvi Juozo Jakavonio Tigro partizaninė kova baigėsi 46 gruodžio 8-ąją, kai savo gimtajame kaime kaimyno namuose buvo enkavadistų suimtas su partizanų spauda. Tuomet prasidėjo kankinimai ir kruvini tardymai merkinės milicijos rūsiuose, Varėnoje, o galiausiai ir Vilniaus KGB rūsiuose. Jakavonis ištvėrė nežmogiškus kankinimus, tačiau neišdavė ne vieno, su kuriais akis į akį suvesdavo okupacinių struktūrų darbuotojai. Bolševikinio karo tribunolas Jakavonį nuteisė Sibiro kalėjimą, lageriams ir tremčiai. O ten jis praleido savo jaunystę nuo 46 iki 59. Kai mane raštavo, baigžiai daužė, baigžiai užmušinai užmušinėjo, bet atlaikiau tos visus, kaip sako, kančias ir likau tą byloje iš archyvų išimti dokumentai. Ten yra klausimai, reiškia, to mušimų buvo viskų atsakymai ir mato vienas kitas, kaip sako, tai jau pagal pažymas daug, kaip sako, jie išpapasakojo ir mato, kad, kaip sako, nemeluojantis, kaip sako. Tai jūs ištrėmė paskui? Ne, mane karinis tribunolas teisė, o aš buvau 4 metais susijauninis dokumentus, buvo efektyvus, tai pagal tuos dokumentus, tai 16 metų buvo, tai ne, pagal įstatymų jų kodeksus, tai šitas. Malalietkos, tai ant perauklimo, ir aš gavau 10 metų. Kaip sako pašnekovas, gyvas jis išliko tik dėl įgimto optimizmo ir meilės žmonėms, kurie jam atsakydavo tuo pačiu. Grįžus į Lietuvą, įgimtą į Kasčiūnų kaimą, jo laukė vietinės valdžios atšiaurumas, bet visus gyvenimo smūgius priimdavo giedrę dvasę su šypsena ir pasikliovimu aukščiausiojo pagalba. Jis su žmona Zose išaugino 2 dukras, Angelę ir Birutę, turi 3 vaikaičius, jau džiaugiasi ir 3 provaikaičiais. Dabar skaičiuoja 95 metus. Kai malonu, kad, kaip sako, kad atlanko ir mane pamėnė, tai čia jums ačiū širdingai, kad istorija, kaip sako, pratėsėt, ką mes išgyvenom ir žūtim, ir vargais, ir kančiom. Tai jūs, kaip sako, kitai kartai, jau, kaip sako, trečiai kartai po mūsų ir duodat tą, kaip sako, pamoką, kaip mes gyvenom, kaip kovojom, kaip buvo taip. Tai žinot, savijautė, kadangi tų draugų jau mano, kurių tai aš dabar šitam krašte esu vienas, nėra ką su ko pašnekėti, kaip yra. Tik tai, kad ačiū Dievui, kad atvažiuoja čia daug jaunimo, mokytojai atvežia, kaip sako, ateina. Ir vienu metu čia buvo dviratininkai, 500 vienu dienu čia buvo pervažiavo ir su motociklais. Su dviračiais ir taip mašinom atvažiuoja iš užsienio. Čia buvo, gal 4 buvo Gruzijos, Iškerijos ir Prancūzijos ambasadoriai su savo švytlu. Ir taip įvairius iš Prancūzijos vienuoliai. Įdomu, kaip sako, tas mūsų išgyvenimas, nes tiek, kaip sako, kare tiek nežuvo, kiek žuvo mūsų, kaip sako, ir audienį. Mylėdami tik tai, kad savo žemę, savo žmonę, kaip sako, savo žmonės, o taip nukentėjom, kaip ir išaudė, kaip sakau, Liepočių to kaimo 300, o mano motinos vėdį, tai įmetė, nors sūnus karumnį internavo, jau buvo Karaliaučių, užimtas, rodė dokumentus, bet vis tiek nušovė ir norėjo įmesti per langą, bet nepakėlė jau liepsnos, šaudais buvo dengti namas, tai. Tai šitą, bet tai žmona melžė karvės tvartai, matė duris atdarius, kas ten vyksta, tai norėjo šitą, galvoja, sudėks vyras prie lango. Be jau ir tie kareiviai nuėjo ir kitus ten uždegti, kitų gyventojų, o jį dabėgs ir ištrauks tą nuo ugnies, bet sudėks kaip paladoti, jau jį galvoja, o čia paukščiai nušauna atsigrėžęs, pamatė, kad traukė ir jie suanglėjo, kaip sako, taip. Tai buvo tragedija tų kaimų, gal 5 kaimus ar 6 sudegino, kaip sako. Ir nežiūrint, du buvo šitą ir to kaimo ir savo norį ir iš rusų, ir vis tiek šeimas sudegino. Tai kokia buvo jų taktika, kokia žvėriškumas. Po vergiško darbo 10 metų Sibiro fabrikuose, lageriuose, kasyklose 59-aisiais Jakavonis su šeima grįžo į Lietuvą. Vėliau pagal prašymus leido
Tėvelis buvo mokyti Mongolijos vaikinios ištremtas, tai ten leido pas jį atvažiuoti, iš ten atvažiavau. Ir dar pusantrų susipažinau su savo žmona, vat gimė dukra šitą vakurką, jau antrą pravažiavus jau gimė čia. Ir taip gyvenimas, kaip sako, man neleido pasiregistruoti. Aš darbo negavau, čia buvo apleista, kolūkio kantora čia buvo, šituose namuose. Buvo nuplyšę viskas, apipūvę viskas, o nedavė čia man pasiregistruoti, turėjau Belarusijoje dirbti. Tai pravažuodavau šeštadienis, jau ne, kaip nežinia, ir pravaždavau duonos, ar, kaip sako, saldainių. Tai šita, tai va tokius gyvenimus. Paskui jau vėliau, už 2 metų leidau pasiregistruoti. Ir tai dar virmišnikas tas toks buvo, tai jis pagailėjo, kaip sakot, ir registravo, tai išdirbau iki paskutinės kolibės pensijos. Tai kuo dirbot? Aš dirbau su drūžba, tapiu akbiuklų, benzo būklų. Ten jį buvau, ten buvau Sibirui ir mokėjau dirbti, tai apmokinu. Ir taip. Tai kur jūsų ilgamžiškumo paslaptis? Šiandien 94, jūs dar puikiai einat, žmoną prižiūrit. Taip ir dar kaip prižiūriu, kaip sako, kai mama gal savo vaiko taip nežiūrėjau, kadangi 60 metų išgyvenau, kad nesusivaręs, aš rankos nepridėjus, kaip sako. Va, nu kas svarbiausia, mieloji, kad reikia būti, reiškia, kad nebūtai piktas žmogus. Aš nerūkin, papiroso nesirūkis, išgerti irgi labai. Skaityk, kad mažai aš, kai brigada buvo, tai jie skladkų jie deda, ką. Tai aš atiduodu skladkų, pats aš nedalyvauju. Jie žiaugiasi, kad turi tik negerti. Ja. Bet aš galvoju, tai sumokėk pinigus ir dar du nori likti, geriau nedurna būti, sumokų pinigus. Jo, tokie, tai aš žinau, ir aš visada lengsmas, o šitas Lukšantanas, gal girdėjo tokį, jis iš Kauno buvo jo broliai, buvo 4 žuvo, jau vienas Daumantas, kurio Amerikoje jis apsižalino su tą. Tai sako, Juozai, sako, tu mus išgelbėjai, sako, tu esi optimistas visuomet, juoką padarėjai ir tarp tų, kaip sako, ar ver kartu ką vis tik bus, visi nuliūsi, nuleisi akis. Tai jis sakydavo, kad mes grįšim ir Lietuvoje. 1988 metais, prasidėjus atgimimui, Jakavonis įsitraukė į sąjūdžio veiklą. Šalia jo namų buvo atkastas ir įrengtas bunkeris, buvusi pietų Lietuvos partizanų vadavietė, kuri kasmet pritraukia gausybę lankytojų ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio. Jakavonis puikus pasakotojas, dievo apdovanotas fenomenalia atmintimi. Atvykusiai dažnai prie vėliavos užtraukia tautišką giesmę. Lietuva tėvynė mūsų. Tu vyrų žemę, iš praeities savo sūnus stiprybę šiame. Nuo 2013 metais, kada Lietuvoje vyko 10-asis Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos jaunesniosios kartos sąskrydis, tada mes su juo susipažinom ir nuo 2013 metų labai artimai bendraujame. Tigras tada pakvietė apsilankyti štai šitoje sodyboje, kurioje mes ir esame šiandien. Ir mes atvykome ją su Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos direktoriumi Virginijumi Skroblu ir direktoriaus pavaduotu Aleksandru Kirilovu. Pamatėm nuostabią gamtą, pamatėm bunkerį, kur buvo pirma Lietuvos, pietų Lietuvos partizanų vadavietė. Na ir mes pamanėm, kad gražu būtų, kad tokioje sodyboje gausiai mūsų tautiečių ir užsienio svečių lankomoje, kad atsirastų mūsų valstybės simboliai. Na ir grįžę 2014 metais inicijavome pilietinę akciją Alytuje ir alitiškiai aukojo savo privačias lėšas ir už tas privačias lėšas buvo įsigytas ir pastatytas, sumontuotas vėliavos stiebas ir iškelt
iškelta Lietuvos valstybės vėliava, mūsų trispalvė. Na, o Romas Jurgelevičius, žinomas Alytaus verslininkas, padovanojo laikiklį ir vėliavą, Lietuvos valstybės istorinę vėliavą. Jis jau padovanojo savo privačiomis lėšomis kartu su žinomu kito alytiškiu Vytautu Pajarskiu. Tai iš tikrųjų fantastiška istorija, turinti ir daranti labai didelį poveikį mūsų visuomeniai, ypač jaunai kartai. Man pačiam Tigras, Juozas Jakavonis Tigras, Lietuvos partizanas, Adolfo Ramanausko Vanago bendražygis, tai jisai yra man kaip tėvas. Mano tėvas, kuris miręs 1994 metais, buvo 1926 metų gimimo. Taigi Juozas Jakavonis Tigras pagal amžių tikrai galėjo būti mano tėvu, todėl man jisai iš tikrųjų kaip tėvas. O tai, ką tas žmogus padarė savo gyvenimą ir ką daro iki šiol, kiekvieną dieną, su šypsena, optimistiškai gyvendamas, atiduodamas save mūsų tautos ir valstybės interesams, tai tikrai iš tikrųjų daro įspūdį ir man, ir daugeliu žmonių. Todėl ir Kasčiūnai, kur yra šita sodyba, ir šitas gražus Merkio vingis, tai yra toks traukos objektas, kuriame lankosi daugybė mūsų tautiečių ir svečių iš užsienio ir tikrai visi domisi. Tai yra gyva mūsų istorija. Tai gali išgirsti to žmogaus pasakojimus, ką jisai matė savo akim, ką jisai patyrė, o šitas žmogus dėl mūsų tautos laisvės ir Lietuvos valstybės nepriklausomybės tikrai iškentė labai daug, nes jisai buvo labai žiauriai kankinamas, tačiau jisai nieko neišdavė ir jisai gyvena, na, galima sakyti, su iškelta galva, jisai yra išdidus žmogus, nelaiko niekam pykčio, visada gerai nusiteikęs, aš niekad nemačiau jo paniūrusio ar neoptimistiškai galvojančio apie mūsų tautos ir valstybės ateitį. Tai iš tokių žmonių mes turime semtis visi stiprybės. Juozas Jakavonis Tigras atvykusiems bičiuliams vis papasakoja tokių istorijų, kurios ne visos aprašytos ir knygose. Man tai pirmiausia labai didelį įspūdį padarė vienas pasakojimas, kai jisai su savo bendražygiu slapyvardžiu Taugirdas, dar nebūdami partizanai, apsilankė gretimame kaime ir labai buvo žiauriai sumušti tų kaimo vyrų ir vaikinų. Tai jie iš tikrųjų tada vos išliko gyvi, ypač Taugirdas buvo stipriai sužalotas. Tačiau, kai jie tapo Lietuvos partizanais, kai jie užsivilko Lietuvos kariuomenės uniformas, kada jie tapo ginkluoti, jie apsilankė tame kaime ir to kaimo tie vyrai, kurie dalyvavo jų nuskriaudime, jie tada tikrai įsigando. Tačiau šitie du jauni Lietuvos vyrai pasakė, kad jums bijoti neverta, mes esame Lietuvos partizanai, mūsų tikslas yra mūsų tautos laisvė ir Lietuvos valstybės nepriklausomybė ir mes jums nekeršysime. Ir šitie du vyrai savo žodžio laikėsi, tie vyrai, kurie buvo juos nuskriaudę, jie nenukentėjo. Tai iš tikrųjų parodo, na, aukštas moralinės vertybės, dorovinės vertybės šitų žmonių. Tai jie iš tikrųjų buvo tikri vyrai, tikri Lietuvos kariai už mūsų laisvę. Taip pat viena istorija irgi labai yra įspūdinga tada, kada buvo ruošiamasi Merkinės polimui. Kaip žinoma, šitame bunkerė nebuvo įrengta ventiliacijos sistema. Todėl naktimis arba kada būdavo ramu, nebūdavo vadinamų košimų, kada nebūdavo tikrinami miškai sovietinių okupantų ir kolaborantų, tai atidarydavo dangą, kad viduje esantiems partizanams būtų lengviau kvėpuoti. Ir prieš Merkinės polimą bunkeryje buvo Vanagas su dar dviem partizanams, ruošė ginklus, atitraukdavo kulkosvaidžio spyną, ją paleisdavo, nu vienu žodžiu, iš bunkerio sklydo garsai. Anga buvo, vidurys dienos buvo, anga buvo atidengta ir staiga prasidėjo sovietinių kariškių patikrinimas, tas vadinamas košimas. Į šitą kiemą pasipylė iš sunkvežimio daugybė kariškių ir Tigro tėvelis nespėjo uždaryti bunkerio angos. Ir jisai rusiškai šaukė tiems sovietiniams kariams, kad o nori taip, kad girdėtų tie, kurie esą bunkeryje, jisai šaukė: Tutnikovo nėtų, Tutnikovo nėtų, kas išvertus iš rusų kalbos reikštų, čia nieko nėra, čia nieko nėra. O tie, kurie yra bunkeryje, to jo šaukimo negirdė. Ir rusų kareivis užlipo kopėčiomis, o per metrą nuo kompečių atvira anga buvo ir jisai tos angos nepamatė. Užlipo, apieškojo visą aukštą, nulipo nuo aukšto, vėl tos angos nepamatė ir nubėgo. Tai čia kitaip, kaip tik tai Dievo ženklų
įvardinti ir negalima. Štai va toks dalykas, tai Vanagą, tuo metu Vanagą ir jo du bendražygius nuo mirties skyrė viena akimirka. Jeigu būtų pamatyta ta anga, būtų per tą angą įmesta granata ir tie trys Lietuvos partizanai buvę bunkeryje būtų iš karto žuvę. Tai štai tokia įspūdinga istorija yra man papasakas Juozas Jakavonis Tigras. Visi aplankę bent kartą Jakavonių sodybą, nori ir vėl čia sugrįžti. Iš tikrųjų, jisai pirmos mūsų susipažinimo dienos metu iš tikrųjų įkvėpė. Mane kaip jauną žmogų, nepaisant metų, jo energija, jo požiūris mane sužavėjo, nes atsimenu, pirmą pažinties tą dieną mes spaudėme ranką ir jį sutikus diskutavome. Ir jisai pasakė, jeigu šiandien atsitiktų taip, kad reikėtų imtis ginklo, ginti tėvynę, aš būčiau tas, kuris tai daryčiau. Tai paskui taip jau, kai sakom, na, kaip sveikata leistų, sako, nepaisant sveikatos, jeigu vyrai aš to ginklo ir nebepakelčiau, jei atsitiktų taip, aš prisidėčiau bet kuo, kuo tik galėčiau, bet aš būčiau šalia jūsų ir kovočiau petys petin. Tai iš tikrųjų, suvokiant, koks yra požiūris į valstybę ir kokie tie žmonės buvo, kurie aukojosi ir kokia dvasia juos lydėjo tomis dienomis, kada jie priešinosi, tai yra mūsų kartai yra didžiulis įkvėpimas. Iš tikrųjų ir didesnės motivacijos kiekvienoje, sakykime, taip darbe. Šiandien dienai semiantis iš praeities ir iš tų vyrų, moterų, drąsių, kurie tuo metu aukojo gyvybės, priėmė labai ryštingus sprendimus, drąsius, kitą kartą netgi labai jaunam amžiuje. Atrodytų, iš tikrųjų, tai yra tas amžius, kur turėtų galvoti apie vaikus, apie šeimą, apie kažkokį savo gerbūvio saugumą. Ne. Jie pasakė, kad mums gera nebus, jeigu mūsų tas gėris bus kuriamas nelaisvoje Lietuvoje. Tai, man atrodo, didžiausia motivacija, kokia gali būti mums. Ir tas tigro palinkėjimas kiekvienam atvykusiam čia yra pakartojimas. Ir labai yra svarbu, kad iš tikrųjų ne mes vieni atvykstame jį pasveikinti, bet masiškai žmonės važiuoja iš visos Lietuvos, turėdami intencijai pasveikinti, o jis kiekvienam į tą širdelės kampelį deda savo drąsą, savo jėgą ir savo palinkėjimą. Tai kiekvienas iš čia išvažiuoja, turėdamas po mažą tą tigro atsiminimą širdyje ir tas kleidimas iš tos geros žinios, tos jėgos, jis klinda per visą Lietuvą. Tai, manau, tai yra pats smagiausias dalykas. Susipažinau apie 15 metus ponui Valūnui. Pakvietė pas jį atvažiuoti ir atvažiavau. O dar prieš tai televizijoje mačiau knygą, jo išleistą knygą. Šalia mirties buvau jau perskaitęs ir štai taip, kaip buvęs partizanų ryšininkas pripažintas, pogrindininkas, tai tokios asmenybės, žinot, labai miela visada prieiti, prisiglausti, pasišnekėti. O dar kas tai fantastinė čia aplinka, tas toks dzūkiškas kaimas, tas upės vingis, pušynai, bet aišku svarbiausia žmonės. Ir su tokiu žmogum visada malonu pabendrauti, pasikrauti tokią patriotinę energiją. Kadangi aš jo anksčiau nepažinau, bet aš pažinau, kaip pas mano tėvą ateidavo tėvus į tėviškę partizanai, jo draugai ir ne jo draugai, su jais kiti. Tai aš partizanų gyvenimą labai gerai žinojau ir užaugau šalia. Ir užtat ir man tokie žmonės, šitokie apsilankymai, tai yra didžiulė šventė, patriotinė šventė.